Labą dieną, bičiuliai. Su jumis YouTube kanalas Modestas Žuvauja ir visgi žiauriai įtemptas man kažkoks tai metų laikas, nu neturiu to laiko visiškai pasėdėt kažkur mariose su fideriuku ar to pačio žiobrio nulėkt. Nu kažkaip taip gaunasi, nieko nepadarysi, tai va turiu va vėl keletą valandėlių einu prie Nemuno. Net nežinau, nu turbūt, nu turiu batono, turiu sliekučio, gal kažkoks šapalynas ar kas, jau gal turbūt jum jau ir atsibodę tie mano šapalai, bet nu tikrai nėra kažkaip, nu neturiu laiko, hebrytė visai, norėčiau ir dar to pačio ešerio išliekt, nes tikrai jie kimba, kiek žinau iš bičiulių, ir tie patys žiobriai siaubingai kala, nu bet tai ką padarysi, kelios valandos vėl Alytuje, nes nu kažkaip kitaip ir nėra galimybės kažkur toliau išvažiuot. Taigi, nežinau, pas mane rankoj boloninė meškerytė 6 metrų, truputis batono, truputį jauko įsimečiau nuo praeito karto dar likusio VDE karšis, karpis upė, mano receptūros, tai pasižiūrėsim, pavyks ar nepavyks čia kažką mums suviliot šiandien. Taigi, sliekučio truputėlį, ko mes šitam savo viedre turim, jauko, truputėlis dar likę nuo praeitos žūklės, visą ir su naudosiu, čia jo nepilnas kilogramas. Laiko visgi nedaug turiu žvejybai, tai jauką sudrėkinsim, jauką ir batoną dar užsimerksiu. Po to kartu pamaišysiu tą visą reikalą ir sujaukinsiu. Kažkaip kažko labai daug tikėtis nesitikiu, nu bet tai bus kai bus, visgi žuvaut reikia, kad ir kelios tos valandos, bet geriau jau prie Nemuno negu darbe. Jauka, rutuliai gatavi ir kieti iš tikrųjų ganėtinai. Tokie, kad va, reik daryt, kad va, tarkim, metant į žemę jisai nesubyrėtų. Iš karto sujaukinsiu viską. Rutulius mesiu truputėlį žemiau savęs. Dabar kaip ir. Nebūtina taip labai į vieną tašką visko sumest, nes darysime ganėtinai ilgą pravedimą. Taip pažarstome tą jauką. Batono gabalą tokį negailint. Ir tuoj turėtų būt. Kaip matot, toli negaudau. Čia toks srovelės nedidelis sulėtėjimas arčiau krašto ir lengvai prilaikant leidžiam. Leidžiu ganėtinai toli, nu opa. Pirmasis. Gražuolis koks. Šiandien aš vienas, bičiuliai, tai
turėtų būti nelengva čia man. Kažkaip tai pabandyti reikia. Va koks. Monstriukas. Startui sujaukinau visą jauką. Visą. Kukuliai sumečiau. To, kur užsimerkiau batoną, truputėlį pasilikau, kad jeigu ką, tai dajaukint galima būtų. Ir va. Iš karto. Kaip čia dabar gražiau padarius. Gal va taip, va. Nuskūrimo. Jau čia turėtų būti monstras. Išėjo ana, kur visai į gylį, vos nei į vidurį nemuno. Smagu ta baloninė miškerė. Ai, eina į kraštą kaip ana. Ir ganėtinai smarkiai reikia juos traukti pavadėlis. 0,14 visgi. Žolynas. Prie krašto šapalai turi tą tokį madą, kaip sakoma, rauti į žolės, tai reikia jį laikyti. Va. Pa, čia reik prasikelt. Ai, nelabai. Galvau, bus didesnis, geras, bet ne. Ne monstras. Opa. O. Jauka spjaudo. Plumpt. Eilinis. Nedidukas. Nu, kol kas žvejyba, bičiuliai, įspūdinga. Dažnai tai būna kaip labai kažko nesitiki, tai kaip labai kažko daug nesitiki, tai būna labai gerai. Kol kas tai žiauru. Ir praktiškai visi spjaudo jauką. Karšis karpis upė. Visai neina. Įsrovė išėjo ir žinokit, draugai, praktiškai tuščio pravedimo nebūna. Gaila nėra operatoriaus kaip tyčia. Taip ir būna, kada labai kažko
nesitikė. Tai būna geros žvejybos. Plačiaburnių šau. Va, pažiūrėkit, jaukas. Ai. O tie maži pirštukai. Norėjau parodyti, kiek jauko priputęs šitas goduolis. Opa. Nežinau, matosi ar ne, bet jauko gabalai. Keliauk. Pagal šiandien jau nedidokas. Nu, žinokit, draugai, turbūt viena tokių geresnių šio sezono, tai tikrai, o galbūt net pastarųjų kokių 5 metų žvejybų. Batono gabalas, kaip visuomet, nemažas ir pravedimukas. Metame tiesiai su savim. Labai gerai šiandien vėjukas toks. Prieš srovelę pučia, tai jis milžiniškas pagalbininkas būna, kada gaudai šapalą srovėjai. Ir leidžiam tas ramesnė tokia tėkmės srovelė po truputį prilaikydami. Va ir kibimas buvo. Ai. Būna. Pabandysim gal mažesnį gabaliuką. Bet žvejyba tai tikrai įspūdinga. Jau reikės neužilgo maut namo, bet taip nesinori. Jau ir kolega skambino, grįžk į darbą, nes pažadėjau, kad anksčiau grįšiu, bet va jau aš čia užtrukęs kokias 3 valandas, sakiau, kad po geros valandos. Bet o vėjas, pasigyriau, kad prieš srovelę pučia, tai va, užputė pasroviui toks nepastovios krypties. Ir kada gaudai šapalą, irgi tas toks prilaikymas reikalingas, tai dėl to ir renkuosi visada praktiškai tą 6 metrų baloninę meškerę. Tam, kad galima būtų geriau prilaikyti plūdelę ir tą masaliuką gražiau jam pateikti. Visada turi kontaktuoti su plūde. Negalima taip va laisvai paleisti ir kad jinai savo tiekme plauktų, reik po truputį, opa, blemba. Nu kaip čia taip dabar, 2 kibimai ir nėra. Dar gabaliukas likęs. Nežinau, kaip čia taip man, kaip tyčia. Pabandysim dar mažesnį gabaliuką.
Gal geriau paims. Žuklė tikrai įspūdinga, bičiuliai. Sakau, nežinau kaip čia gausis, kada aš vienas, bet patys matot, kas čia vyksta su tais plačiaburniais. Irgi praktiškai visos žuvys priryja jauko, kada kliuvinukas. Jo, čia yra kliuvinys. Kaip ir mato, toks gylis, kaip kur, kaip tą gylį nusireguliuot, kaip kur kabina dugniuką, kaip kur nekabina visgi. Vis tiek tas batoną tiek pakelia kartais rovė, tiek paspaudžia arčiau dugno ir visgi reikia tokį nusireguliuot giliuką, kad, nu, kad būtų komfortas žuvaut, kad ten visur neliestų to dugno, kaip kur, aišku, tas nemunas akmenėtas. Tai kai kur, jeigu koks akmuo būna, tai pro tą akmenį prašoka visgi. Kada daugiau pažuvauji, tai atsirenki kaip ten kas. O dabar va ir matot, kokia vieta. Irgi čia aukščiau yra truputėlį duobelė tokia nedidelė, o čia tos duobelės išėjimas ir tokia lygis rovelė eina. Taip ganėtinai gerai. Plūdelė 9 gramų. Pilnai užtenka. Kad ant šapalo dažniausiai ir naudoju 9-10. Kartais būna net ir tuos 15 dedu. Bet šiaip tai pagrindas tai 10-9 gramai. Pas mane. Opa, va. Opa. Tupi. Va. Trečias kartas nemelavo. Ir patys matot. Sakau, draugai, praktiškai nėra tuščių praleidimų. Arba kibimas, arba žuvis. Opa, papa, papa. Va, įdomu kovot su šapalais. Į srovę išeina. Ir stovi. Išsižiojas šapalynas. Nu jau kil, kil, kil. Opa, vėl į žolę. Va, nežinau, matosi, kiek jauko koseriai pasi geltono mano pajaukinto. Nu, stipro, draugai, žinokit. Oi, nedidukas, o teko pait net žemyn, kad išsitraukt į rydėjas godžiai. Va, koks gražuolis. Žiauro, draugai. Ir kiek mažai reikia. Nepilno kilogramo. Nepilno kilogramo jauko. Mažuotis. Nepilno kilogramo jauko ir truputėlį batončių.
Ir nebijokit, draugai, pažaist truputėlį su gyliu, va. Leidau palei padugną, truputėlį pamažinau ir svakt. Nu, žodžiu, žvejyba. Nu, patys mato, kas vyksta. Plačiaburniai. Nedidokas. Ir po kiekvieno, va tarkim, kaip ir dabar ištraukiau žuvį. Pasidedu ir truputį batono gerai išgrėžiam ir visgi jauko rutuliai, kodėl aš juos taip smarkiai suspaudžiau, kada jaukinau, tai dėl to, kad jie ilgai dirbtų. Ilgai dirbtų, ta prasme, prie dugno ir batoniukas, kad juos pakviestų truputėlį iš toliau ir jie čia kažkur šitoje ekvatorijoje mano jaukinamoj ziliotų. Kaip rovė, tai rovė. Net reikėjo žemyn paaiškai. Nu, bet ir štukelė. Ir štukelė. Bartai, ateik. O, koks grožis. Opa, kiek išspjovė jauko prirėjęs. Stipru. Taigi tiek, bičiuliai, iš žūklė buvo tikrai įspūdinga. Ačiū kolegai, kad išleido iš darbo keliom valandom prie Nemuno pasiganyt. Ačiū tiem, kas pervedate man po keletą eurų. Dėkui, bičiuliai, tikrai jie nueis kilniems tikslams. Turbūt ant aparatūros geresnės taupau. Ir tokia ta žvejyba. Užteko kilogramo nepilnai jauko. Vada, karpis, karšis, upė. Ir keletos reikelių batono. 24 šapalai ištraukti. Dar kiek nuėjo, kiek nepakirtau. Nu, žodžiu, žvejyba įspūdinga. Taigi tiek, bičiuliai, ir su jumis buvo YouTube kanalas Modestas Žuvauja. Kiek.